Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, bet šiaip Lietuvos krepšinio lygos atkrintamosios Neptūnas prieš Kauno Žalgirį. Žaidimą. Raudų taškus pelno atgirą. Kol kas visas tarpusio rungtynės šį sezoną laimėjo Kauno Žalgiris, o čia išveikė. Gailius, žaidimas 2 prieš 2 ir vienas krepšinas iš viršaus. Strelnieks. Kabinamas kamuolys Lavernui ir prancūzas iš viršaus. Du tokie komandų simboliai, Lavernas 2 taškai. Žaidimas lygų 2-2. Milaknis, 3 taškai. Labai ilgybė. Penktadienį buvo žaidžiamos kitos rungtynės, o čia Josh'as Nei. Jau 12 taškų surinko į žaidėjas, o čia Josh'as Nei. Daug reikėtų ir minėtas, tam galėtų ateiti į pagalbą. Taškus pelno Benas Griciūnas. Atkovoti kamuoliai lygų 13-13. Rezultatyvus perdavimai taip pat lygybė. Po 10, dar kol kas nė karto jis netakavo krepšio. Milak. Kita pusė. Janavičius gerai suklaidino Varžovą. Sumaištis po krepšio. Sakyčiau, kad įspūdingos formos. Viena tų variantų daug neturi, 2 taškai ir pražanga. Viso labo, 2 taškai skiria komandas. Janavičius buvo iškištas kamuolys. Pameta kamuolį Latvijas. Janavičius, Mineikis iš toli, 3 taškai. Gailius nieko nelaukdamas, 3 taškai, Deividas Gailius. Iš tai, ką reiškia aukščiausio lygio treneris. Pražanga prieš Lekavičių, šis paskiria ekipas. Kipajus iš toli, 3 taškai, Nilsas Kipajus. Minutas prie jo. 5-4-3, Janavičius pas, 3 taškai. Neptūnas, Deividas Gailius. Karolis Lukošiūnas. Staptelis, sunkus metimas, rezultatas tampa lygus. Deividas Gailius. Meta pas, pražanga. Deividas Gailius išprovokuoja pražą. Rezultatas, sakytume, nieko netikėto. Kova atkakli, Gailius. 68-68. Ir antroje pusė jam. Trečioji bandymo nepavykas. Gailius specialiai pramata ir viskas. Klaipėdos Neptūnas. Lygina serijos rezultatą atkrintamosiose. 1-1.